Aš niekur negeriau, darbę biškį truputį išgeriau ir važiavau namo. Aš norėjau mėšlą pasivežti, bet sąlyga, kad mėšlą negavau, važiavau namo. Mane sustabdė, nu ir sustojau, ir viskas. Nu ir biškutė buvo įgėris, sustabdė, klausiau, sustojau, išgėriau, na kągi. Dvi stiklinės išgėriau. Degtinės vyno? Nu ir degtinį vyną išgėriau. Nu ir degtinėlas vienu čerkelą ir daugiau nieko.